gerbiamas prezidente, mėly sportininkai, komandų vadovai, svečiai iš Latvijos, teisėjai. Iš tikrųjų, džiugu jūs matyti taip gausiai susirinkus šią saulėtą dieną į ugnegesių gelbėtojų mokyklą, parodyti savo geriausius rezultatus sportinėse rungtyse. Мы приехали в Вильнюс на соревнования. Mes atvažiavome į Vilnių į varžybas. Mes bėgiosim kabliniam kopėčiam ir įveiksim 100 metrų kojų. O kokia tavo mėgstamiausia rungtis? Bėgioti kabliniam kopėčiam. Gets into your body, and it flows right through your blood. We can tell each other secrets and remember how to love. Da da dum da dum dum. Da dum dum dum. Da dum dum. Da dum dum dum. Da dum dum dum. Da dum dum dum. Da dum dum. Steady on down the line, lose every sense of time. Take it all in, wake up, that's one part of me. Day to day I'm blind to see and find how far to go. Everybody got their reason, everybody got their way. Ir pirma vieta, Camila Valiuta. What builds up about today? It gets into your body, flows right through your blood. Я постаралась, я хотела победить, и я это сделала. Внимание! Та-дам-дам! Та-дам-дам!